Netrukus GNTV naujienose. Dalyvaujant renginiuose tinka ne visi respiratoriai. Panevėžyje įsikūrė pirmoji mieste menininkų rezidencija. Trims mėnesiams joje apsistojo dvi menininkės. Sėkminga arterijos operacija leis dar vienai Panevėžio ligoninės pacientei gyventi įprastą gyvenimą. Paskelbus reikalavimą renginiuose lankytis tik dėvint kokybiškus ir efektyviau nuo užsikrėtimo saugančius respiratorius, fotografas Darius Baltakys pastebėjo, kad gyventojai dažnai juos pasirenka skirtingus. Vieni respiratoriai turi voštuvus, kiti ne. Daugiau gal kelito darbuotojai, sakyčiau, vadinamo, nes paprasti žmonės dažniausiai perka kas pigiausia ir tokių dalykų neturi. O čia būna per televiziją, sakykime, ten kareiviai, medicinos darbuotojai ir prekybos centruose irgi panašiai matosi. Tiesiog pastebėjau, kad yra nemažai su voštuvais iškvėpimo ir ten filtro nėra. Ir galvoju, kad netlieka filtravimo per tą voštuvą. O pastebėjimas gal už tai, kad aš pats kaukės nešioju daugiau dėl kitų negu dėl savęs, nes esu prasirgęs jau porą kartų, tiesą sakant, tą lygą turėjau. Ir išties Panevėžio miesto visuomenės sveikatos biuro specialistė teigia, kad įsigyjant respiratorių reikėtų atkreipti dėmesį ne tik į ženklinimą, bet ir į tai, ar jis turi voštuvą ar ne. Kas liečia pačius respiratorius su voštuvais, jie yra daugiau skirti, kada yra didelis užterštumas aplinkoje, daug dulkių. Iš tikrųjų, apsauga yra tiek tų, tiek tų panaši. Bet kuo jie skiriasi? Voštuvas yra skirtas, kad mūsų iškvėpamos dalelės, kad nerasuotų, kad nesidarytų koncentratas ir būtų lengviau kvėpuoti. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes galime vis tik iškvėpti ir jeigu mes patys turime užsikrėtimo faktą, galime užkrėsti šiek tiek ir kitus arba paleisti tas dalelės į aplinką. Kada voštuvo nėra, šitos tikimybės nelieka. Ir specialistai, ir ministerija rekomenduoja rinktis virusams apsisaugoti būtent respiratorius, kurie voštuvų neturi. Šiuo metu respiratoriai yra būtini teatruose, šventėse, mugėse, sporto renginiuose, festivaliuose ir kituose renginiuose išskyrus asmeninės šventes. O priemonės tinkamumo žymi specialus ženklinimas. Ant kiekvieno respiratoriaus, kaip ir pas mane, gali būti ant jo arba ant pakuotės, yra tokios raidės FFP. Gali būti trumpinys P. Šitos raidės ir reiškia, kad yra veidą apsauganti, filtruojanti tiesiog medžiaga. Gali būti šitas trumpinys, kaip ir sakiau, P123. 123 rodo apsaugą. Šiuo metu būtent su skaičiuku vienas jau nėra tinkama. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tik 80% visų mikroorganizmų apsaugo. O būtent antras ir trečias lygis jau yra didesnio lygio. Jeigu yra pažymėta 2, vadinasi 95% dalelių jau patekti negali. Jeigu yra trečias, tai netgi 98-99% apsauga. Tai va, reikėtų atkreipti dėmesio į būtent šitą žymėjimą, vadinasi, mums toks respiratorius yra tinkamas naudoti. Lygiai taip pat kaip ir su kauke, taip pat ir respiratorius, jeigu mes jį nusiemėm, jo dėti atgal negalima, jis nebėra tinkamas naudoti, tai šita taisyklė galioja ta pati. Lygiai taip pat kaip ir su kaukėmis, jeigu labai sudrėksta vidus, kaukė taip pat nebėra, respiratorius nebėra tinkamas, jo taip pat nebereikėtų naudoti, jį pakeisti. Dėl pačių valandų, tai gamintojai pateikia labai skirtingai, vienur rašo iki 8, kitur netgi iki ilgiau, tai yra labai individualu. Reikėtų pasižiūrėti ant pakuotės arba jausti, kada jau jaučiame diskomfortą, kaukė darosi drėgna, nepatogis, lysta, tai jau reikėtų, ne kaukė, atsiprašau, respiratorių pakeisti. Tai tiek tam galioja ta pati taisyklė. Taip pat norėčiau atkreipti dėmesį, esu pastebėjusi, kad kartais, kad respiratorius, jų yra ta savybė, kad jie labai gerai priglunda, bet jų taip pat yra skirtingų dydžių ir būna taip, esu tikrai mačiusi, kada tiesiog irgi smulkaus veido žmogus ir tas respiratorius neuždengia. Tai turėtų respiratorius uždengti 2/3 veido, tai pilnumoj nosį burną smakrą. Jeigu taip nėra, tai jis vadinasi yra per mažas arba jeigu uždengia didesnį plotą, tai didelė tikimybė, kad yra per didelis. Tai reikėtų pasirinkti savo tinkamą, pasiklausti vaistinėje apie dydžius. Nes būtent respiratoriai nepalieka tarpų, jeigu palieka, vadinasi, netinkama pasirinkote.
Nes iš tikrųjų tiek medicininė kaukė, tiek respiratorius turi tą patį žymėjimą. Jeigu mes turim vat, būtent FFP2, tai ir ant mano veido šiuo metu taip pat yra FFP2 apsauga. Tai vienintelis, kas skiriasi, tai yra tai, kad vat, kaukė vis tiek nėra tokio sandarumo, kaip turi respiratorius. Respiratorius jau tikrai pilnumu apspaudžia ir apsaugo. Nedalyvaujant renginyje, pavyzdžiui, savarankiškai apžiūrint parodas, viešose erdvėse pakanka ir medicininės kaukės. Savanorių aikštėje įsikūrė pirmoji mieste menininkų rezidencija. Aplenkę savivaldybę jai rengė privatų žmonės. Čia reziduojantiems kuriems rezidencija suteikia visą paslaugų kompleksą. Nuo apgyvendinimo iki kūrybinių erdvių, susitikimo ir pažinties su miestu. Tikslas, kad būtų nuolatos veikianti ir idėja yra tokia, kad maždaug apie 70% menininkas atvažiuoja ir gauna pats sau, ta prasme, kad jisai kūrė sau, o 30% duoda kažką tai bendruomeniai. 70% sau tai ir kūryba, užmėgsti ryšiai, diskusijos, susitikimai ir pamatytos vietos gautos inspiracijos. Likusi dalis tiesioginė nauda miestui. Yra numatyta, kad kiekvienas menininkas, siekis yra du, bent jau vieną kažkokį tai kūrinį padarytų. Tai ar kūrinys gali būti tiek dirbtuvės, tiek kažkoks tas kultūrinis pokalbis su bendruomenė, tiek kažkoks kūrinys, tiek įvairiausios formos, kad ir kas padėtų pačiam menininkui. Nes visgi fokusas yra pačiam menininkui, bet kažką duoti, pasidalinti savo kūrybiniais metodais, inspiruoti tą vat, bendruomenę. Ta prasme, bendruomenė tai yra menininkai ir kultūros atstovai ir, aišku, dar dar antras yra organizacijos įvairiausios ir trečias yra paprasti žmonės. Rezidencijos veiklos pradžia 3 mėnesiai dviem skirtingų sričių menininkėms – užsienietei ir lietuviai. Jos atrinktos iš 17 kandidatų. Štefanija yra iš Rumunijos ir ji yra susijusi su medžio paauksavimo ir restauravimo sritimi, o Agnė yra susijusi su teatro režisūra ir jinai studijuoja teatro akademijai. Projekto veiklos jau prasidėjusios. Susidarėm žemėlapį visų meno įstaigų, tai pradedant nuo keramikos iki lėlių teatro, žiūrim, kas atitiktų jų profilį, ten juvelyrika, visokiausių sričių. Žiūrim pagal tai, ko menininkai, ko jam reikėtų. Vienas sritis, tai yra turbūt didžioji 80% ir 20% kažkokias, šiek tiek, kad suteikti dar kažkokį impulsą kitokių patirčių, kurios nelabai susijusios. Nes ir pačios menininkės yra gana, šiais laikais iš viso tarpdiscipliniškumas yra gana populiarus. Sakykime, Agnė yra ir fotografija dar plius. Tai jai ir galbūt kažkaip dar integruotų ir fotografiją, tai bandome įvairiausių tų sričių menininkų paieškoti. Tai tiesiog sudarėm programą ir susitikom su tais visais. Dabar vat kas vyksta, tai tiesiog susitikimas po susitikimo, nuvažiuojam, pasakojam. Viena iš dviejų reziduojančių menininkių, Rumunė Štefanija, sako, kad Panevėžyje ji jaučia nostalgiją. I'm a little bit nostalgic because somehow it reminds of my city. Jaučiu tam tikrą nostalgiją, nes čia kažkas primena mano miestą. Turiu puikių galimybių ištirti šią pasaulio dalį, kadangi Lietuvoje niekada nesu buvusi, tad kodėlgi ne. Be to vietos druskai yra žmonės, būtent tai, o ne vieta yra svarbu. Štefanija jau svarsto, kokie galėtų būti gyvenimo rezidencijoje kūrybiniai rezultatai. So far I'm exploring to... Dar ieškau įkvėpimo šaltinių, planuoju surengti žmonių istorijų parodą arba šitą labiau asmenišką, pateikti savo jausmų istoriją apie tai, kas vyko ir pamačiau čia. Pirmojoje miesto menininkų rezidencijoje abi kūrėjos svečiuosis ir dirbs iki kovo mėnesio pabaigos. Tada ir pamatysime, kam jas įkvėpė Panevėžys. Aneurizmos dėja neretai pasitaikantys kraujagyslių pakitimai, kada arterija išsiplečia ir kraujo prikaupia tiek, jo gali plyšti, o kraujas užlieti gyvybiškai svarbius organus. Respublikinės Panevėžio ligoninės intervencinės radiologijos skyriuje dirbantys gydytojai per metus atlieka apie 120 įvairių operacijų ir procedūrų, susijusių su kraujavimais ir aneurizmomis. Tačiau viena iš pastarųjų tokių operacijų ligoninės medikai vėl vadina sėkmės istoriją. Tai yra pakankamai retas atvejis ir ligoniai pirmas toksai. Pirmas gal
Tokių atvejų mes esam matę, bet pirmas toks, kuriam pavyko taip gerai pritaikyti naujausius gydymo metodus, kuo šiandien pasaulis visas džiaugiasi, kad žmogų galima išgelbėti ir ne tik gyvybę, ir organo visą funkciją, ir toliau žmogus gali gyventi pilnavertį gyvenimą, nes ankstesniais atvejais būdavo na, tikrai liūdnos pabaigos, kai aneurizmos plyšdavo ir automatiškai žmogus nukraujuodavo ir tekdavo tik su gailiu atsiprašinėti, kad negalėdavom pateikti pagalbos. Šiuo atveju tas išsėtinis kraujavimas buvo, kad jisai buvo ypatingai gausus ir iš karto moteris net taip stipriai kraujavimas toks stiprus pasireiškė, kad moteris iš karto prarado sąmonę, ne kartą prarado sąmonę. Dėl ko buvo galima įtarti, kad tikrai kraujavimas neįprastinis, kaip būna ten dėl įvairių, tad ginekologai geriau pasakys, bet kad kažkoks vis tiek kraujagyslinė patologija buvo. Šiuo atveju, kaip sakyt, buvo nustatyta, kad tai yra padarius angiografiją, aišku, nustatyta, kad yra gimdos arterijos aneurizma, kuri greičiausiai plyšo tuo metu ir pasireiškė ypatingai gausus kraujavimas. Vis tiek aneurizma, tai įsivaizduoju, kad kažkoks tai kraujavimas maišas, kuris kaip plyšta, tai tas kraujavimas būna žymiai gausesnis, žymiai intensyvesnis ir žymiai kitais metodais praktiškai ten sustabdyti neįmanoma. Tik tai galima stabdyti tai radiologiniais metodais. Tai yra gimdos kraujagyslių patologija ir ta kraujagyslė, taip liaudiškai plyšta ir pradeda masyviai kraujuoti į gimdą ir moteris netenka labai gausiai kraujo, ko pasiekoje gali paskui būti jau ir labai liūdnas išeitis, iki mirties net. Kiekvienais metais turim tų kraujavimų dažniausiai, kurie pasitaiko ankstyviai, pačiom pirmosiomis valandomis po gimdymo. Šiuo atveju buvo, kaip mes traktavome, vėlyvas kraujavimas, kada moteris jau normaliai pagimdžiusi antrą vaiką, prieš porą savaičių atvyko į mūsų akušerijos ginekologijos kliniką kraujuojantį. Buvo atlikta chirurginė procedūra, vėliau taikomas medicinės priemonės, bet tęsiantis kraujavimui vis tiek moteris gausiai kraujavo ir tada buvo pasitelktas kaip moteris stabilizuoti būklį, intervenciniai radiologai, ko pasekoje buvo stabilizuota būklė, sumažėjo kraujavimas, vėliau buvo atlikta chirurginė procedūra ir moteris po kelių dienų sėkmingai išvyko namo. Įtarti tokią patologiją anot medikų iki kraujavimo nebuvo galimybių, tad ir prognozės galėjo būti netikėtos. Tačiau sėkmingą rezultatą užtikrino puikus visos komandos darbas, net kai tai sekmadienio vakaras. To nustatyti prieš gimdymą neįmanoma, tai yra tokia patologija ir šiuo atveju tikrai nebuvo jokio rizikos faktorių. Moteris sveika, jauna, antrą kartą pagimdęs, jokios rizikos faktorių neturėjo, kas galėtų įtakoti masyvesnį kraujavimą, taip kad buvo labai netikėtas atvejis. Vėlgi dirba ne vienas žmogus, visa komanda, ir radiologas, ir intervencinis radiologas, ir reanimatologas, akušeriai, ginekologai, chirurgai, nes niekad nežinai, kuo gali baigtis, bedarant procedūrą, ta visa procedūra, ar nereiks pagalbos kažkokios chirurginės, galbūt komplikuosis lyga, tai visi, kaip sakyt, na, sukelti ant kojų, visi žino, kad vyksta tokia procedūra, ir jeigu kas būkim pasiruošę, ir reanimacija pati, kad toks pacientas gali būti. Medikai džiaugiasi, kad pacientei pavyko padėti taip, jog dėl kraujotakos sutrikimų neprarasti svarbus organai, o moteris vėl galės gyventi normalų gyvenimą ar net gimdyti.